Sveiki, esu, kas dar nežino, Trapolas Čirba. Taigi, šis sezonas yra mano pirmas, noriu pamėginti, išbandyti savo jėgas Street lygoje. Taip pat važiuoju ir Semi Pro, tam, kad gauti daugiau treniruočių. Taip pat važiuoju ir į visokius renginius, kur yra tiesiog treniruotės, kai randu laiko. Esu Revenge Red Drift Team komandos vairuotojas. Turime kelis sponsorius, rėmėjus, kurie mums padeda siekti mūsų užsibrėžtų tikslų. O dabar važiuojame į Kauną pasiimti automobilį, užsikrauti jį ir ruoštis rytojaus treniruotėms. Taigi, šiandieną susidėjome šeštadieniui 4 komplektus padangų papildomai, kad tikrai nepritrūktų, nors rytoj prognozuoja lietų, tai panašu, kad jų visų neprireiks, bet tada liks sekmadieniui kopūstėliam. Taip pat pasiėmėm manometrą, zateškių, kompresorių bei pušką ir dinamometrinį raktą. Taip, kad turim kaip atsukti ir prisukti ratus, turim taip pat ir donkratą, ten giliau, tai kaip pasikelt automobilį, taip pat tepalai, vanduo, jeigu kas radiatoriui nutiktų, ir kuras, nes ryja. Ir galiausiai, kas yra būtina, tai tentas po mašiną, nes tai dabar yra netgi kiekvienose treniruotėse būtinas dalykas, tam, kad neišleisti pituose skysčių, nuo kurių po to būtų, kuriuos labai sunku yra išvalyti ir slidu. Tai va, pasikrovėme automobilį ir keliausime namo, nes dėžės nebėra. Pasivažinėjau su trafiku. Du važiavimus padariau ir noriu pamatyti, ką mašina daro. Atrodo viskas gerai, ne? Noriu sanką praleisti. Tai va, kadangi rytoj važiuojame kopūstėliuose, dėžė jau nupirkta ir šiandieną teks ją keisti. Buvo sulėtėjimo zona, numyniau, matau, kad, 3 litrai sukibimo maža. Reik praspirt. Praspyriau, girdžiu ribotkę, o važiuotų nebevažiuoja. Čia iki kopūstėlių treptų keisčiau vieną. Gerai, kad yra žmogus, kuris mums mano, kad ne. Ką bus mano, seniai pirmą kartą gyvenimą keičiasi dėžę. Ištraukiam. Tikrai užtrukom ilgiau negu... Tikrai ne 3 valandas, karočią. Ilgiau negu turėjom. Lieka įkiškyta. Tikimės, kad bus greičiau, nes jau žinom, kaip atsukti ir žinom, ką prisukti. Ir žinom, ko neprisukti. Ir bent jau man, tai yra nauja patirtis. Tai... dabar galėčiau turbūt nuiminėti dėžę savo. Tai va, galiu laužyti. Tai va, šiandien buvo daug reikalų.
Tikrai neskubėjom keisti dėžės, bet laukia sutemo, būtent dėl tos priežasties. Tai kadangi tikrai neskubėjom, tik dabar įkelinėjom dėžę, daveržinėjom, dabar yra jau 11 valanda, dėžė vietoje, ji po paskutinį varžtą, kaip sakiau, priveržinėjame, lieka įkišti kardaną, visų glušaką ir lėksim rytoj į kopustėlius. Neįsivaizduoju kokią valandą, turbūt apie pusę 12 arba kokių 20 minučių po 11. Pabaigėm keisti dėžę ir beliko ištestuoti. Tiesos akimirka, paėjo ar ne? Panašiai. Gerai, kol kas zaibys, jum pirmą. Kol kas garsų trūkumas, labai gerai. Jau pasikrovėme, viskas sukrauta jau autobusą. Pakeitėme dėžę kartu su labai didelė draugo pagalba, tai ačiū draugui. Spėjom pakeisti dar neatėjus rytojui, kas labai yra gerai. Aišku, neskubėjom keisti, bet vis tiek užtrukome ilgiau negu būtų norėjosi. Taigi, rytoj susitiksim kopustėlėse. Kiek padangas darai? Šiandieną jau padarėm nemažai važiavimų. Sudeginau 2 komplektus. Vis keisčiausia, kad vienas padangos buvo 195, kitas 205 ir 195 pločio kybo labiau. Tai turbūt yra antros padangos, kurios man nepatinka, tai tos 205, nes jos sukibimo jose šoninio nėra. Tai va, dabar užsidėjau normalias padangas naujas ir važiuosim jas testuoti. Žiūrėsim, gal pavyks padaryti porą gerų porinių.
suskaityta. Savaitgalis tikrai buvo įspūdingas, daug įspūdžių naujų. Dėžės keitimas, kairės kojos išmokimas. Labai daug darbo teko įdėti, kad sulėkčiau šiandieną, bet vakar tas darbas buvo įdėtas. Taigi, šiandien buvo pasimėgauta to darbo vaisiais. Ir pavažinėjom, palakstėm, buvo faina, pasitreniravom. Sakyčiau, tikrai nemažai patirties įgavau, nors pilnų ranų iki galo čeiso nebuvo daug, nes ar tai pats kokią klaidelę suveldavau, ar prieki manęs vairuotojas kažką ne taip padarydavo, todėl tekdavo išsitiesinti. Taigi daug čeis ranų įskaitinių nepadariau, bet tai nereiškia, kad daug patirties negavau. Keliaujam namo, pailsėt, taip pat pasiruošti Drift Matsuri, kuris vyks kitą šeštadienį. 21 dieną. Reikės pasiruošti ir porą dar detalių turbūt zipinių paimti papildom, nes skleidžia garsų, kurių neturėtų, bet per daug streso dėl to nejaučiu, nes vis tiek dalis keičiasi. Tai susitiksime kitą šeštadienį.